Sveiki visi žiūrintys laidą Vienam gale kablys. Šiandien, kaip supratote, jeigu mes kartu su Raimiu, tai laida apie žiobrius. Nes tai ta žmogus, kuris pastoviai dalyvauja mūsų laidose. Ir kaip tu manai, Raimi, šiandien turėtų mums pavykti? Turėtų. Pilnai turėtų pavykti, nes jau... Raimis, kaip visada, neiškalbingas, bet vienintelis turbūt Lietuvoje belikęs vaikų būrelio auklėtojas Gargždų. Būtent žuklės. Ir jeigu jau moko jaunąją kartą, gali pamokyti ir, na, tokius ne pačius jauniausius berniukus, bet gali. Išties pakankamai dosni ir gražių upė, nors šiandien kalbame apie žiobrius ir tai galima taikyti ir neriai, ir šventai, ir nemunai, nes dabar daugelis plūdininkų ima meškerės ir rankas, kad pagaudytų šių žuvų. Kodėl? Todėl, kad iš Kuršių marių rudenį žiobriai kyla į mūsų upės, ten žiemoja, pavasarį neršia ir, žinoma, vėliau grįžta į Baltiją. Netgi tame pačiame Nevėžyje jų pakankamai daug. Dėl to neakcentuojame tik upės, neakcentuojame tik vietos, o akcentuosime žiobrių žvejybą. Kaip, kodėl, kokie naudojami masalai, kokios yra šiogios tokios subtilybės, kurios galvoju po šios laidos daugeliui meškeriotojų tikrai padės pagauti ne vieną ir ne kitą šią gražią žuvį. Taip kad žiūrėkite mūsų įdėmiai. Vėlyvas ruduo, patvinusios upės po lietaus ir senas ir jaunas žygioja gaudyti žiobrių. Visi žino, kad tada, kai pakyla minė, kai pakyla neris, Nevėžis, daugelį Lietuvos upė pasirodo pirmieji rudeniniai žiobriai. Kodėl? Todėl, kad taip jau yra surėdyta. Rudenį, vėlyvą rudenį, jie iš Baltijos jūros atplaukia į Kuršių marias, o po to laukia, kol pradės upėse kilt vanduo. Tik vanduo šokteli ir žuvis pirmin į upės. O čia jų laukia meškeriotai. Vienas per kitą sužinoja, kad žuvis kimba, puola gaudyti pirmųjų rudeninių žiobrių. Riebių, galingų ir tikrai stiprių įdomių žuvų gaudamų plūdinę meškę. Žiobris išties kovingas žuvis ir jie žvejoti daugeliu meškeriotojų begalinis malonumas, ypatingai tada, kai žuvauju pakankamai plonais žuklės įrankiais, tai yra plūdiniam meškeriam. Dugninė meškerė gal nėra taip įdomu, nors iš tikrųjų žiobris yra pakankamai stiprus kovotojas. Nors ir ne super didelė žuvis, tačiau atvykusi iš jūros jį pakankamai stipri. Galingai spardosi, daužosi ir žvejant plonais valais, kaip šiandien žvejame mes, tokią žuvį žvejoti išties įdomu. Pagrindinis masalas tai uodo trūklio lervų pokštelė ir žinoma, vietoj kabliuko mes dedame avižėlę. Kodėl? Todėl, kad drumstame vandenyje fosforinė avižėlė visada dirba ir daug geriau vilioja žuvį. Šiandien žuklėje mūsų plūdės ir kitokios, tai vadinamieji burbuliukai. Apie juos pakalbėsime, na, o juos šiaip mūsų laidai dažniausiai dovanoja mūsų laidos bičiulis Raimis, kuris tikrai turi puikias meškeriotojo meistro rankas ir visada gali kažką tai sukurpti naudingą mūsų laidai. Kaip suprantate, vieni daro muselės, kiti gamino voblerius, treti drožio plūdės. Esame pakankamai egoistai, tačiau draugų masalus išbandę visą laiką džiaugiamės puikiais rezultatais. Vis dėlto ne viską gali gauti žuklės parduotuvėse ir kartais reikia galvoti, prašyti, mąstyti ir bendrauti su draugais. Kol kas šiandien džiaugiamės puikiu žiobrių kibimu, nes štai taip traukiami dupletai, tai yra viena į kabiną Raimis, kita į kabiną aš. Tik įrodymas, kad žiobrių kibimas iš tikrųjų puikus. Vimba vimba, lotiniškai vadinama žuvis, pakankamai aštri, stipri ir gaudama, kaip jūs supratėte, dažniausiai plūdinėmis meškerėmis, plonais valais. Žvejojame prilaikydami plūdės ravėje ir kaip matote, kibimai labai ryškus. Jeigu kiti meškeriotai vietiniai žvejai žvejo patampydami, na, pakankamai buku žuklės įrankių,
Tai žvejoti štai tokia plūdė, kur matai kiekvieną žuvies prisilietimą, tiesa jį reikia pamatyti. Malonumas begalinės ir to labiau, kad vėl ir vėl ir vėl žuvis kimba. Žinoma, mūsų tas noras jų prigaudyti nėra begalinis, nes vis dėlto meškeriojamas toks dalykas. Kažkada tai turi būti gana. Kaip jau supratote, tik tai minėjo kilstelėjo vanduo ir žuvis pradėjo kipti. Beje, apie žiobris taip pat kalba ir Kauno meškeriotai, dabar jos gaudantis Neryje ir Nemune. Neryje ir Nemune žiobriai taip pat pasirodė ir daugelis meškeriotai žvėdami plūdinėmis meškerėmis džiaugiasi tokiais laimikais. Za dar kartą norisi priminti žuklės taisyklės, vienas meškeriotojas per dieną gali pagauti tik 5-6 žuvis. Žinoma, gaudyti jūs galite, galite ir 50 ir 40, jeigu norite, tačiau žuvis tuoj pat turi būti paleista atgal į vandenį, o su savimi tik 5. Darėme per traukėlį, nors jau galima sakyti, kad praktiškai laida padaryta. Žuvies iš tikrųjų upėjo daug, tai yra svarbiausia. Kaip matėte, mums Raimis sekasi puikiai, gaudome net dubliais, kas mane labiausiai džiugina, kai traukia vienas ir traukia kitas. Tada kažkaip tai su draugu džiaugiasi vienas už kitą. O dabar apie žuklės įrankius. Įrankiai nėra labai sudėtingi, tai yra tolimo užmetimo, mač meškerykotis, kuris turi daug žiedelių, vien dėl to, kad na, jeigu bus drėgmė, jeigu lietuslis, pakankamai sunku bus lengva masalą mėtyti toliau ir dėl to, kuo daugiau žiedelių, kuo didesnis skaičius, tuo geriau. Iš principo, tam ir yra skirti tolimo užmetimo meškerykočiai. Ilgiai, na, viskas priklauso nuo vandens lygio, kuo vanduo aukštesnis, tuo ilgesnė meškerė turėtų būti. Tokia minija universaliausia, turbūt 4,20 m. Kartais reikia 4,50 m, aš gaudau 3,90 m, įsisuku, žodžiu, kiekvienas asmeninis reikalas. Ryte taip pat nėra sudėtinga, svarbiausia, kad greitai suktų valą, kad nereikėtų ilgai sukti rytės, kol jūsų plūdė atplauks iki jūsų. O visa esmė yra būtent plūdėje ir sistemėlė. Pagrindinį valą mes naudojame 15-14 mm, pavadėlius 12 mm, viskas plonas, smagu, dėl to ir žvejyba įdomi. O esmė, tai vadinamasis burbuliukas, mums kažkada tai su Raime juos parodė meškeriotojai Šiaulių, tikrai teisingi žiobrių žvėjai, asai, kurie gaudo žiobrius jau daug metų, o vėliau mes jau taikėme ir pritaikėme juos mūsų žuklį. Kas yra tas burbuliukas? Na, tai yra štai tokia nedidelė plūdė, mūsų kolega Raimis jas drožia pats, jas drožia pačių įvairiausių dydžių, todėl, kad kuo didesnė srovė, tuo didesnė plūdė naudojame, tuo daugiau svarelių reikia. Kuo mažesnė srovė, tuo mažiau svarelių. O idėja kokia? Idėja tokia, kad, kaip matėte, metame prieš srovę ir visas plaukimas atrodo štai taip. Svareliai yra koncentruojami apačioje. Jeigu žiūrėtumėme taip, teisingai žiūrėtumėme, tai yra va plūdė. Kaip matėte, apačioje sukoncentruoti svarelį, atšaka pavadėlis, pakankamai ilgas, 50-60 cm ilgio. Ir viskas, idėja tokia. Plūdė įkrenta, jį pradeda plaukti ir štai taip per dugną tempia svarelį ir iš paskos velkasi pavadėlis. Taip plūdė iš karto prisistabdo, jinai masalas plaukia lėčiau negu srovė, nes svarelis pristabdo ir tokia yra esmė. Masalas lėčiau negu srovė, iš karto jį ima žiobris. Labai paprasta sistema, bet daugelio meškeriotojų dar mačiau čia vietinių kažkodėl nepriimtina. Iš tikrųjų reikia šiek tiek pratreniruoti akį tam, kad pamatytumėte ir atskirtumėte kibimus nuo dugno kliuvinių, bet kuo daugiau žvėjosite, tuo daugiau šansų, kad iš tikrųjų atskirsite ir tada, kas įdomiausia, matote kiekvieną žuvies kibimą, ne taip kaip čia, patampydami jaučia tą žuvį netyčia įkerta, o matai kiekvieną, tik plūdė suspurda arba niurktelį, viskas aišku, kabinasi žiobris. Ir dar viena nedidelė paslaptis, drumstame vandenyje mes nenaudojame kabliukų, o naudojame štai tokias nedidelės avižėlės. Jų galite rasti ir žuklės parduotuvėse, jos veža iš Latvijos, kai kurie meškeriotojai daro jas patys, bet idėja tokia, kad fosforo mes neatsisakome ne tik spiningaudami, gaudėdami lydekas, bet ir žvejodami drumstame vandenyje. Jis dirba puikiai. Trumpa, konkretu, manau aišku. Dabar vėl gaudyti žiobrius. We'll be right back.
Na va, dabar galime drąsiai ir aiškiau pamatyti apie tai, ką tik tai pasakojame, tai yra apie vadinamąjį burbuliuką. Kaip matote, štai jis taip gražiai įstriksi. Ir reiškia, kad svarelis viniojasi ir ryškus, aiškus niurktelėjimas ir vėl eilinė žuvis keliauja link mūsų. Technika iš tikrųjų nėra sudėtinga, nors kaip jau minėjau, kad pamatyti žuvies kibimą ir atskirti nuo kliuvinio nėra taip paprasta. Būna taip, kad svarelis rieda per dugną ir jis susikabina ar už nedidelę šakelės, ar už akmenuko. Plūdė niurktelį, po to vėl iššoka. Tačiau tas niurktelėjimas būna visai kitoks. Na, jisai toksai pakankamai lėtas, minkštas. O žuvies kibimą jūs tikrai pamatysite, nes burbuliukas tiesiog suvirpa. Jis plaukia pasroviui, suvirpa ir labai ryškiai niurkteli. Tada viskas tvarkoja. Tada žiobrio kibimas. Iš tikrųjų, tokį žuklės būdą, kaip jau supratote, prieš gerus trejetą, ketvirtą metų mums parodė šiaurių meškeriotai, nes jie dažniausiai važiuodavo žvejoti žiobrių į mūšą. Vėliau kažkodėl ten žiobriai baigėsi ir jie pradėjo lankytis minėje. Minėje išties ta upė, kurie dabar bent jau žiobriai yra, nors kiekvieną dieną vis naujiena. Žiobriai tokia žuvis. Jį plaukia kažkur tai tolyn, randa savo vietas, savo žiemojimo dobės ir kartais būna, kad praplaukia pro pačias žuvingiausias vietas, žiobriai nesustoja arba tiesiog nekimba ir pasitraukia kažkur toliau, kur jų ieškoti reikia. Nėra panacėjas, kad pavyzdžiui žuvis kima, kaip supratote, tik tai Garžduose. Visiškai ne. Yra ir Kartenos, yra Aleksandrava, yra tos vietos, kur žiobriai iš tikrųjų dabar pakankamai daug. Ir jeigu meškeriotojas nenori atsirasti štai tokiame nedidelėme kolūkė, kuriame šiandien gaudome mes, galbūt ir verta pasiėmus meškerę pažygiuoti minijos pakrantėmis. Na ir ne tik minijos, kaip jau supratote, galima tai daryti ir Neries, ir Nemuno, ir galų galės Šventosios pakrantėmis, ir tiesiog paieškoti žiobrių. Būna taip, kad gali rasti žiobrių visą didelį būrį, tuntą, ir tiesiog smagiai ir gražiai gaudyti visą dieną. Žuvis, kaip supratote, stipri. Iš tikrųjų, tokio dydžio žuvies stiprumą galima sulyginti su geru sroviniu šapalu. Tikrai žiobris pakankamai galingas kovotojas. Na, jis ir riebus, ir stiprus, atplaukęs iš ten. Ir, žinoma, žvejoti plūdinė meškerė malonumas begalinis. Kaip jau sakiau, o mūsų žuklės technika, naudojant burbuliukus, tą kartą, na ir ne tą kartą, dažniausiai pasiteisina ypatingai. Kaip matote, vėl elementarus kibimo parodymas, ryškus, aiškus ir eilinis žiobris keliauja link mūsų. Tokia diena, tokia graži kalba ir tokios gražios žuvis. Šiemet išties mums meškeriotoje gamta dovanoja auksinį rudenį. Tokio rudens niekas neatsimena. Na ir žuvis kalba pačios už save. Kalba jos ir mūsų konkurse didelės ir mažos šiek tiek vėliau. Tokia buvo mūsų žvejyba, apie ją galima kalbėti, šimsuotis iki ausų, nes na, žiobrių žvejyba plūdinė meškerė, kažkas tai tokio įdomaus, ypatingai vėlyvą rudenį, kai atrodo, lyg tai belieka gaudyti plėšrūnus. Norėtųsi pasakyti, kad metas jums pažiūrėti žuklės naujienas, bet ne, dabar skaniausia mūsų laidos dalis ir jūsų dėmesį į Raimis. Kągi siūlo mums mūsų laidos bičiulis Raimis, na, ne Oliveris, bet apie žiobrių rūkimą jis supranta puikiai. Kaip matote, 10 žuvelių padėta ant kranto, vėliau jos yra išvalomas. Išvalomas labai paprastai, perpjauna ant kaulo šalia stuburo ir vėliau bus dedami prieskoniai.
Vieni paprasčiausių ir mėgstamiausių raime – tai pakankamai daug česnako, kmynas ir druska. Druskos tokiam rūkimui vyrai skaičiuoja 2 žiobriam 1 arbatinį šaukštelį. Atrodytų mažokai, tačiau vėliau įsitikiname, kad žiobriai iš tikrųjų puikiai į save paima druską. Viskas tvarkoje. Žiobriai padruskinti, pačiasnakinti, pakmininti. Vėliau štai tokia nedidelė lauko rūkyklėlė yra dedamas pjuvenas ir žiobriami pilvus nedideli pagaliukai, kad ir dūmas pagautų žiobrį iš vidaus. Viskas. Sukurtas laužas, rūkykla uždaryta. Atrodo, kaip galima taip greitai išrūkyti žuvį? Patikėkite, bičiuliai, 15 minučių, štai taip ant laužo ir produktas baigtas. O jisai ką tik pagautas, o jisai toks šviežus. Va, dėl ko mes čia susirinkome, raibė. Dabar jau reikia sakyti, kad prie šito žuvies reikia to, no, bet mes nesakysime. Mes tiesiog paragausime, o jums belieka pažiūrėti, jums svarbia žuklės naujieną. Sveiki, žvėjai. Na, ruduo jau įsibėgėjo, spiningavimo sezonas taip pat. Daugelis nežino, kad yra išleistos naujos MEPS blizgės, aglė tipo. Aglė tai yra lapelio modelis, kuris sukasi 45 laipsnių kampu aplink savo ašį. Anksčiau būdavo su lengvais svareliais ir galėdavo jas mėti tikrai labai netoli. O štai su tokiu pasunkinimu specialia ištekinta šerdim, kuri blizgiai neduoda greitai kilti ir amplitudė gaunasi labai patogi, kad pravesti palei dugną. Reiškia, eina palei dugną ir po to iškyla. Dar kokie privalumai. Kada jūs gaudot nemonę ar tai srovingoj upiai, dažniausiai lengvas mepsiukas iš karto iššoka į paviršių ir eina paviršium. Žuvis praktiškai nespėja net sureaguoti. O šitas svarelis, kuris yra specialiai pasunkintas blizgės, yra palaiko jį būtent vandenį ir ta, kad ir didelė srovė, didelė vibracija labai gerai išerzina žuvis. Pavyzdžiui, gaudant nemonę, ypatingai praeitų metų naujovė MEPSO yra long tipo, pasunkintas heavy longas, vadinasi angliškai. Būtent ta tekinta širdis specialiai buvo tyriama, netgi metus tyrė žvejams, davė bandyti, į Lietuvą net buvo pavyzdžiai siunčiami. Būtent kokia privalumai šitų blizgių, nes MEPSAS, kaip žinia, neleidžia bet ko, nuspalvina 10 spalvų ir pardavinėja. Jie to nedaro, jie viską pagrindžia moksliškai ir visos spalvos jų yra nedaug. Yra pagrindinės aglė tiger, tradicinės balta, varinė, geltona ir yra dažytos juodi lapeliai su geltonais taškais, su raudonais taškais, būtent su žaistų žuvelių imitacija ar tai vabalų. Šitos blizgės tikrai yra verta išbandyti ir aš manau, jūs pagausit ne vieną žuvį. Blizgiaujant rudenį yra populiaru gaudyti vobleriais, sunkiom blizgiam, dažniausiai užkimba už kerplėšų, už nuskendusių medžių ir brangius voblerius tikrai nesinori prarasti, ar tai užsidėti blogus trišakius, kad jie nutrūktų, irgi yra nepatogu, nes žuvis gali nepasikirsti. Siūlyčiau naudoti štai tokį naują išradimą, tiksliau jis nėra naujas, bet Lietuvoje jis yra neseniai pasiradęs, tai yra Quantum firmo atkabiklis. Štai toks metalinis daiktas su troseliu ir 2 kilputėm. Jisai, jeigu jūs užkabinot jau, negali tikrai atkabinti, jį ryšate prie atskiro valo ir leidžiate savo valų prie savo kliuvinio. Jisai nusileidęs, yra specialiai kilpa iš galo, jūs užsikabina už jūsų voblerio dažniausiai trišakių ir jūs stipriai plėždami išplėšėt arba kartu su medžiu, arba nuplėšėt trišakius ir jūsų vobleris yra ar tai blizgiai išlaisinta. Aš manau, kas gaudo tikrai garsiom firmom kaip Jezur ir Apala, toks dalykas tikrai nepamaišys. Na, ne tik spinėgaujame rudenį, prasideda vėgelės didelių plekšnių žūklė. Norėčiau atkreipti žvejų dėmesį, ypač tie, kurie keliauja ne automobiliu, o dažniausiai važiuoja visuomeniniu transportu, nori įsidėti ne vieną meškerį į kuprinę. Štai tokio tipo Zepkos firmos Babardo meškerė, 270 dugninė meškerė, yra teleskopinė, išlengvinta, kad tikrai būtų lengva ją nešiotis. Viršutinės dalis yra anglinės, yra kombinuota, o paskutinė dalis yra iš stiklo audinio. Ir yra patogiai matyti, kada jūsų žuvis kimba, nes yra specialiai stiklinė galūnė ir ypač patogus transportavimas.
Na, tęsiant dugninės žūklės temą, norėčiau priminti, kad reikia naudoti stovelius. Štai mano rankose kormorano stovelis yra tripodas, reiškia ant trijų kojyčių, kurį galima kojytės pasilginti iki metro. Ir aš manau, kurie gaudo tiek pajūryje, tiek būtent ant betoninių krantinių, kur neina įbesti stovelio, jis labai gražiai pasistato. Ir yra specialiai, kada yra ruduo, yra vėjas, štai toje vietoje yra kablys ir jūs galite praktiškai prisukti su šniūru, kad jo nenuverstų. Yra labai patogu ir susipakuoja tikrai patogiai, štai taip. Ir jisai jau jūsų kuprinė ar tai tašė. Na, ruduo tikrai yra šaltas, vėjuotas ir labai šlapias ir nemalonus oras. Siūlyčiau naudoti Sims, amerikiečių gamintojas, gamina labai aukštos kokybės kepurės, tai yra flysinės, jos yra ypatingai minkštos. Jeigu sušlapo per 15 minučių išdžiūna, tai kas yra svarbu, gaudant jį jūroje. Ir yra pats svarbiausias, kad yra speciali membrana, kuri sulaiko vėją. Šios savaitės Romados akcija skirta feeder tipo rytėms. Firmos Interfish 60 dydžio turi atsarginį būgnelį. Triejų golių telpa 0,8-60 metrų, labai tinka tiek plekšniam, tiek vėgelėm. Ir šią savaitę už ypatingą kainą tik 39 litai. Na, o kaip visada Romados antroji akcija, taipogi skirta būtent feeder tipo rytėj. Tai yra 5 golių IFA Interfisho rytė. 60 dydžio turi atsarginį būgnelį, balansuotą rankinėlę, 5-2 prie vieno perdavimą ir šią savaitę už ypatingą kainą tik 49 litai. Na ir papildomą Romados akciją nuolaidų kortelių turėtojams. Visą šią savaitę prancūzų firmos Delalande visiems riperiam, twisteriam 40% nuolaidą. Ir neužmirškit, kad prekių kiekis Romadoje yra ribotas ir susitiksim www.romada.lt. Konkursą Didelės ir Mažas pristato didžiausią vakarų Lietuvoje Sauliaus Jokužės spaustuvė. Tikrų žvejų kompanija jums ir su jumis. Štai tokia puiki rudeninė plūdinė žvejyba, apie galima pasakyti tiek, kad na, tikrai turėjome begalę pačių gražiausių įspūdžių. Dar kartą dėkojame Raimiui, kuris mus dažnai pasikviečia kartu žvejoti žiobrius. Ir na, su juo tiesiog žvejyba visada būna malondi ir graži. O dabar jums, kaip visada svarbios jūsų sugautų laimikių nuotraukos. Ir konkursas didelės ir mažas. Klimka Rūnas, klaipėdietis, pagavo iš tikrųjų įspūdingą lydeką ir kaip matote, žuvis kalba už save. Reikia dabar galvoti apie tai, kad verta bandyti važiuoti gaudyti lydekų. Didžiosios pradeda kipti. Na, o Tadas Jakevičius pagavo puikų sorį ir beje pagautas Blue Fox su kuriuke. Taip, kad spiningautojams sekasi šiemet tikrai puikiai. Taip pat jeigu norite galvoti apie tai, kad plūdinę meškerę reikia vesti į kampą ir galvoti tik vieną apie spiningą, nemanau, kad esate teisūs. Jeigu mėgstate plūdę, jeigu mėgstate jos virpėjimą, pabandykite pažvejoti žiobrių. Dabar jų pats geriausias metas. Šiandien tiek laidoje, nei žvyno, nei uodegos ir susitiksim lygiai po savaitės.